Sveikos mergaitės, šitas video skirtas jums ir šita dėlionė bus skirta išskirtinai mergaitėms, todėl kad žiūrėsim būtent apie vyrų mintis į jūsų pusę ir ką jie galvoja apie jūs ir ar planuoja kažką tai tai visuotinai pripažintai meilės dienai. Nors, aišku, meilę galima švęsti bet kurią dieną per metus, ištisus metus ir panašiai. Nes meilė yra meilė. O ar ten vasario 14, ar ten birželio 15, ar gruodžio 3, pavyzdžiui, jokio skirtumo iš tikrųjų nėra. Bet kadangi visi koncentruojasi į tą būtent meilę, į Kupidoną, į pavasario atėjimą, į saulės atėjimą, į dienų pailgėjimą, daugiau saulės šviesos ir daugiau dienos ilgumas tas pailgėjas, jisai skatina sukilti jausmus, mintis, pažadina aistras. Ir tarsi, kaip ir, žinot, atsinaujinęs metų ratas ir vėl įsiplieskia jausmai ir aišku, tos mintys visuomet neduoda ramybės. Kodėl aš jums šiandien tamsiasias ir juodasias taro kortas? Nusiteikite, mergaitės, kad šitas video gali būti aštrokas. Ir dėl to neišsigaskite arba, na, tiesiog nenustebkite. Todėl, kad mes šiandien žiūrėsime visas vyrukų mintis ir pačias tokias negatyviausias ir pačias gražiausias irgi matysime. Ir matysime dar šalia, aš pasidėjusiu su ragano sezonų orakulą. Tai jeigu reikės kažkokio labai jau patarimo mums, mes ištrauksime kortą ir iš orakulo kaladės. Taigi, jo mintys apie jūs ir kokie planai meilės dienai ar aplamai, ar jisai planuoja kažką veikti, ar jisai su jumis nenori nieko bendro turėti, o gal jisai turi kitą, o gal jis jūsų net neprisimena. Taip kad, mergaitės, nusiteikite, šitas video gali būti ne visiškai pozityvus. Todėl, kad, na, tiesiog, kodėl aš tokį video darau ir kodėl tokį, žinot, čia uždegsiu dar pasiruošus, esu dvi žvakes, vieną baltą, kitą raudoną. Ir kai sudegs baltoji žvakė, tuomet uždegsime raudonąją žvakę. Tai yra žvakių magijos dalis ir tokiu būdu mes stengsimės tas vyruko mintis, kokios jos būtų negatyvios, pakreipti į gerąją pusę. Taigi, paimsiu degtukus ir uždegsiu pirmiausiai baltąją žvakę. Taigi, jo mintis, veiksmai, būtent tą įsimylėjėlių dieną, kai kiekviena mergaitė, kiekviena moteris tikisi gauti bent jau mažytę popierinę širdelę. Nekalbu, aišku, ten apie gėles, gėlių puokštės, kažkokius didelius pasiūlymus, tai čia jau kas be ko, kiekvienas toksai veiksmas iš vyrų pusės labai paglosto savimeilę, labai pakelia nuotaiką. Ir pasižiūrėkime, kągi jūsų pasirinktas vyras planuoja. Ką jūs galvoja? Keturi variantai. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis.
ir ketvirtasis. Taip, sugalvokite savo variantą. Greičiausias toksai teisingiausias būdas, tas, kuris pirmiausia akis užkliuvo už to varianto ir nedvejojant pasirinkite tą variantą. Ir pradedame nuo pirmojo. Taigi, šito vyruko mintis ir ar jisai kažką planuoja ar neplanuoja. 9 lazdos, pentaklių pažas, 7 taurės, 8 taurės ir saulė. Nagi, 9 lazdos, tai kažkoks tai yra, žinot, sakyčiau, pirmiausia, man toks noras kaip nedrasumas. Kažko jisai nedrįsta, kažko jisai abejoja gal netgi, arba kažkokias kliūtis jisai mato tame aplamai tarp jūsų ir jo, galima ir taip pasakyti. Nes matot, taip gražiai išrikiuotos tos 9 lazdos ir jisai ant tos 9 lazdos vat, lyg ir nepasiekė užmauti dar 1 kaukolės. Ir žinot, jisai kažkoks tai turi, lyg tai kažkoks įtarumas pas jį, lyg tai kažkokios abejonės, lyg tai matot kažkoks tai atsargumas ir netgi gali būti tai susijęs su pavydu. Gal jis kažko paviduliauja, gal jaučia kažkokį, žinot, konkurenciją kažkokią. Bet žinot, jos tokios mintys yra tokios, na, gudruoliškos, tokios, žinot, į save, jisai labai atsargiai, labai labai jau atsargiai vertina ir nori įsitikinti, ar iš tiesų, žodžiu, tas jo veiksmas, jeigu toksai būtų, atneštų kažkokį tai teigiamą pokytį. Ir matote, toliau yra pentaklių pažas, o pažas tai yra, na, jisai norės pirmiausiai, čia kaip sakiau, žinot, įsitikinimas, tai kažką sužinoti norės. Ir jisai, galimas dalykas, jisai mėgins pasižiūrinėti, pasidomėti, pasiklausinėti, bet greičiausiai tai jisai galimas dalykas, pasiruoškite, jis gali atvirai jūsų paklausti to, kas jį neramina, paklausti to, kas jį domina. Va, ir žinot, visiškai galimas dalykas, kad jisai tą darys labai gudriai, labai taip atsargiai ir čia netgi gali reikšti socialinius tinklus. Ir dar žinote, galimas dalykas, kad kažkur tais per socialinius tinklus jis mėgins gudriai kažkuo apsimesti. Ir kažkaip tai patikrinti jūsų tą sąžiningumą ir tai, kas kėlė jam nerimą įsitikinti. Galimas čia vienas iš variantų. Bet, kaip sakiau, galimas dalykas, jis tiesiog gali tiesiai šviesiai ateiti ir paklausti. Bet kadangi čia tos 9 lazdos, tai man toksai, žinot, atrodo tarsi noras pagudrauti, tarsi noras apsisaugoti ir žinot, ir jisai abejoja, ar čia užmauti tą jūsų kaukolę ant tos lazdos ar neužmauti. O tai reikštų, jeigu jau užmauti, tai žodžiu, jau jūs kaip ir priklausytumėt jam. Bet matot, toliau krenta 7 taurės, o 7 taurės tai pirmiausia kažkokios iliuzijos. Jisai kažką ten sau tikrai prisigalvojęs, prisifantazavęs ir galimas dalykas, kad jisai va, dėl to sau pats įsikalba. Ir tas
paties įsikalbėjimas, tai žinot, kelia jam labai didelę sumaištį ir jisai vat, tarsi, nu, net užsiėmęs už galvos ir jisai įsivaizduoja, kad jis yra apgaudinėjamas. Jisai yra kažkoks apgaudinėjamas ir labai, na, neryštingas bus iš tikrųjų. Jeigu žiūrint, ką jisai planuoja veikti ar kažką planuoja siūlyti, jisai bus labai neryštingas ir galimas dalykas toks, žinot, jam pačiam stinga pasitikėjimo savimi ir kažkoks tai, žinot, labai aktyvi vaizduotė jo bus, jo mintis ne pačios geriausios bus ir toksai bus tarsi noras, netgi galimas dalykas, žinot, kai prisifantazuoja vyrai, gali jisai tą savo nerimą, tą savo pavydą nuraminti, tarkim, su kitom moterim, su kitom merginom. Ir žinot, aštuonetas taurių, tai toksai, jisai labai ieškos kažkokios prasmės. Jisai mėgins, vat, aštuonios ir septynios taurės, jisai ieškos tokio prasmės, nesistengs eiti į kompromisą ir netgi negirdės jūsų. Ir netgi negirdės jūsų. Jisai, vat, kažkas jam ten, kaip žinot, kaip kažkoks apsėdimas jo galvoje ir tarsi garsai jo galvoje sako, kad tarsi jo širdis nori meilės, švelnumo, nori pas jūs ateiti išskleistomis rankomis, priimti jūs į glėbį, bet vat, tarsi kažkoks balsas jam viduje to neleidžia padaryti ir neleidžia eiti į kompromisą ir išklausyti. Ir žinot, netgi galimas dalykas čia ir alkoholis gali būti įmaišytas kažkoks, tai netgi gali žmogus iš to sielvarto padauginti, o jeigu jis nelinkęs padauginti, na, tai tiesiog kažkoks tai gali būti pernelyg kieta kaktiškumas, vienpusiškumas ir, bet žiūrėkit, kas labai džiugina, kad jūs krentat kaip saulės korta, kaip saulės pozicija ir jūs jam vis tik tais labai labai reikalingas žmogus ir jis jaučia, kad su jumis jisai turėtų susieti kažką rimčiau, kad turėtų su jumis sieti ateitį savo santykių kūrimą sieti, jisai nori to daryti, bet kaip sakiau, jisai toks tarsi, žinot, tarsi jį kažkas valdo, tarsi kažkokios tai būtybės apsėdė ir tarsi jam neduoda veikti taip, kaip jisai nori, bet jisai nori jūsų pusę, nes jūs jam saulė, jūs jam šviesi ateitis, su jumis jis matytų perspektyvą ir jūs jį be galo viliojate, nes saulė, kuri iškrenta tokioj dėlioniai, tai jisai nori galvoti apie jūs labai gerai, jis nori būti ramus su jumis, jis nebenori jokio pavydo, jis nebenori kažkokių tai nuklydimų, jis nori gražaus, teisingo gyvenimo ir santykių su jumis. Gerai, kadangi dabar čia taip jau tokios mintis vyruko pasiklydė ir toks neryštingumas ir netgi pasitikėjimo savimi stoka, kągi jums daryti, patarimas iš orakulo, ką jūs turėtumėte tokiu atveju daryti. Ketvirtoji orakulo korta, tai reiškia obuoliai ir matot, kokia nuostabi, graži moteris, mergina ir čia krentate jūs. Tai žinot, kai nori obuolio, tu jį paragauji ir tu jį visą suvalgai. Ir žinot, o suvalgius visus tos obuolius, tai ta liepsna, vat, ant kortos ir parašyta, ta liepsna, kuri yra jūsų gilumoj,
jinai apima jūsų visą širdį. Jūs atsileidžiate ir jūs įsileidžiate į savo širdį. Tai žinot, čia toksai gal netgi būtų patarimas iš tiesų, o tie obuoliai tai gal simbolizuoja kiekvieną sunkumą iškilusi, kiekvieną klausimą, kuris kyla. Ir tuos obuolius, tuos klausimus išspręskite kartu. Jeigu jisai jūsų tiesiai šviesiai paklaustų, būkite, kaip sakyt, labai teisinga, tiesi ir labai, kaip sakyt, ramiai viską. Kiekvieną klausimą atsakykite, pati užduokite klausimus. Žodžiu, išgvildenkite visus iškilusius neiškumus tarp jūsų, jeigu jūs, aišku, norite su šito žmogum santykiu, bet jeigu jūs čia žiūrite tokią dėlionę, tai greičiausiai norite. Ir suvalgę tuos obolius visus, va tada kitaip išvertus, išsprendę visus klausimus, išsiaiškinę viską, va tada jūsų abiejų širdis apims karšta liepsnojanti meilė. Ir jūs būsite kartu ir žiūrėkite, dėl to ir iškrito šita saulės korta. Nuostabus pirmasis variantas, padrasinkite ir išsiaiškinkite. Matot, kaip balta žvakė gražiai dega. Taip, antrasis variantas, jo mintis apie jūs ir kokie planuojami veiksmai. Trys taurės, aukščiausioji žinė, dvi taurės. Trys pentakliai ir bokštas. Na kągi, trys taurės, noras kažką linksmo nuveikti. Ir žinot, galimas dalykas, kad kažką vyrukas planuoja jums pasiūlyti, galbūt planuoja kažkokias linksmybės, arba kažkur pakviesti jūs, kažkur pasilinksminti, kažkur atšvęsti gražiai, arba tiesiog, žinot, romantišką vakarienę, galbūt restorane, galbūt dviese vienumoj jaukume. Aš iš karto žiūriu ir dviejų taurių kortą, nes jūs žiūrėkit, tarp šitų taurių kortų krentate aukščiausioje žinia. Jis jūsų dar vis negali įminti. Jūs jam paslaptinga ir tokia viliojanti, nes matot, aukščiausioje žinia visą laiką, jeigu iškrenta ir galimas dalykas, mergaitės, galbūt čia mane žiūri kolegė. Tai, žodžiu, jūs tam vyrui dar vis iki šiol paslaptis ir tokia, žinot, neįminta paslaptis, tarsi neišgliaudytas riešutas. Paslaptinga ir tarp kitko tikrai turite kažkokių tai ezoterinių sugebėjimų, aiškia intuicija ir netgi, žinot, galimas dalykas, jisai ką galvoja. Jūs, kai kalbatės, jūs, kai bendraujate ir jūs, kai pasakot kažkokį sakinį, jisai net stebisi, kaip jūs galėjote žinoti, ką jis galvoja. O jums tai intuityviai gaunasi. Jūs pasakote žodžiu, garsu, jo mintis ir jisai be galo nustebęs. O tai, žinot, kelia tokią, tarsi truputėlį ir baimę ir tokią jėgą turinti moteris jo akise, bet be galo žavinti ir gundanti. Tai va, tai pirmiausia, jisai planuoja kažką tai tokio su jumis, na, tiesiog vienas iš paprasčiausių variantų, šauniai praleisti laiką. Kažkur galbūt pakvies, kaip sakiau, galimas dalykas, greičiausiai tai viešojoj erdvėj pakvies, bet galimas dalykas po to, jau kai pabendrausite viešumoj, pasiliksite akis į akį. Na ir tada jau, kai pasiliksite akis į akį, jau, kaip sakyt, niekur nedingsite, turėsite tą taurę išgerti iki dugno.
jausmų, šiurpuliukų, romantikos. Na, žodžiu, Bruderschaft mergaitės. Na kągi, ir kada jau čia ateista tokia aistringa naktis, galiu taip sakyti, o jinai tikėtina tikrai bus. Va, tai greičiausiai paliksite tikrai tokį rimtą įspūdį vyrukui savo ir žiūrėkite, paskui krenta trys pentakliai. Tai galimas dalykas, gausite dovanų, gausite gėlių ar širdelių ar kažkas tai tokio, žinot, kažkas tokio materialaus bus jūsų pusė tikrai. Bet labai irgi glumina tas bokštas. Dabar žiūrėkit su to bokštu, kaip yra. Jeigu čia kurį periodą pas jūs buvo iki šito dėliojimo kažkoks štilius, kažkokia ramybė, ar netgi santykių pauzė, arba tiesiog rami eiga buvo, tai dabar bus pasikeitimai ir galimas dalykas, tie pasikeitimai bus į tą aistros pusę, į karštos meilės, į karštų santykių pusę. Galimas dalykas, kažką vyras jums pasiūlys tokio, dėl ko reikės kažką pakeisti. Pasižiūrėkime, ką patarė orakulas. Juodasis mėnulis. O tai yra 13-oji korta, juodasis mėnulis, irgi matot labai graži korta. Ir jūsų širdies tamsoje, jeigu ir žiūrėkit, kaip mato orakulas, greičiausiai tai jūsų širdies tamsoje. Tai buvo, vadinasi, jūsų širdyje galbūt nebuvo tos meilės. Atsiranda naujas tarsi kvėpavimas, laukiantis, kol jūs jį išlaisvinsite veidrodyje. Na, čia visiška magija, veidrodžių magija įsijungia. Tai, žodžiu, po šito romantiško periodo patarimas būtų toks. Pažiūrėkite į save. Kritiškai pažiūrėkite į save, įvertinkit, ar jūs tikrai teisingai elgiatės su tuo vyru, ar jūs jam sąžininga, ar jūs norite būti su tuo vyru. Ir jeigu taip, jeigu jis jums reikalingas, tuomet tą bokštą griaukite taip, kad nugriautumėt visas kliūtis, kurios pašalintų tą tamsą iš jūsų širdies. Ir atsiverkite tam žmogui, būkite su juo sąžininga, būkite jam mylinti, ištikima ir patikima partnerė. Ir tuomet viskas pasisuks į gražiąją pusę, o iš vyro pusės, čia jūsų pusė, patys gražiausi jausmai. Čia truputėlį jumise kažkoks jūsų širdelėje juoduliukas matosi. Taip, toks antrasis variantas. Trečiasis, jo mintis ir galbūt planuojami veiksmai jūsų pusėm. Šešios taurės, imperatorė, taurių karalius, kvailys, ir pentaklių karalius. Vau, wow, mergaitės, na, čia irgi labai nuostabus variantas. Ir žiūrėkit, šešios taurės. Tai rodo greičiausiai, kad jūs jau senokai pažįstami ir senokai galbūt turite užmezgę santykius. Galimas dalykas, jeigu jūs, pavyzdžiui, kad ir senokai pažįstami, bet dar kažkokie santykiai nėra gimę tarp jūsų, tai vat, vyruko mintis ir yra, kad reikia pagaliau
užmėgsti tuos santykius ir užtenka, žinot, kaip sakyti, tempti gumą. Va, ir kuo toliau laikas bėga, tuo labiau vyrui norisi jūs matyti kaip savo artimą širdies draugę, su kuria viskas aišku, su kuria galima susilaukti vaikų, su kuria galima sukurti šeimyninį lizdą, su kuria bus miela, jauku ir galbūt netgi vyrukas, jeigu jūs pavyzdžiui jau susituokę, o dar neturite vaikų, vyras čia tikrai nori vaikų. Jeigu jūs jau pavyzdžiui ir susituokę, ir turite vaikų, galimas dalykas, vyrukas dar pamąsto apie vieną atžalėlę, arba tiesiog jisai džiaugiasi tą šeimos idilę ir tokiu, žinot, jis džiaugiasi jumis ir jumise mato tą moterį, kurią teisingai pasirinko, tą šeimos valdovę, tą imperatorę, kuriai paklūsta net ir imperatoriai. Žiūrėkit, jisai aukščiau jūs kelia, negu jis pats yra. Jisai yra taurių karalius į jūsų pusę. Ir jisai jūs kelia tarsi ant piedestalo, tarsi aukštyn idealizuoja, netgi sudievina. Tai ir žinot, dar kas labai svarbu, jisai tikrai yra užtikrintas, kad jis jūs pasirinko labai teisingai ir kad jūs ta moteris, kuri būsite puiki motina arba jau esate puiki motina, kuri bus puiki senelė savo anūkams ir su kuria nugyvens ilgą ir sėkminga, svarbiausiai, sėkminga ir laiminga gyvenimą. O jis jūs myli, mergaitės, taurių karalius, vienareikšmiškai meilė ir jisai, žiūrėkite, kaip ta baltoji žvakė bebaigianti degti, jisai išsilydęs prieš jūs. Ir taurių karalius, na, tai visiškas, kaip sakyt, meilės įrodymas ir jautrus jūsų vyras į jūsų pusę, jisai rūpinasi, kad jums būtų gera su juo, kad jisai bent jau jo mintis ar veiksmai, tai veiksmai tokie ir būtų, kad jisai nori ir jisai žada rūpintis ilgai, ilgai, ilgai. Ir jisai toksai, žinot, gal netgi jam svarbiau jūsų ambicijos negu jo, nes jūs čia tokia prieš jį žymiai ambicingesnė tokia. Jisai pagal jūs matosi toksai žymiai švelnesnis ir paklusnesnis žmogus negu jūs. Ir taip, kadangi žvakelė baigia degti, aš uždegsiu iš karto. Uždegsiu raudonąją. Na štai, ir būtent ties ta korta uždegam raudonąją žvakelį. Ir tai dar kartą patvirtina, kad jis jūs myli, mergaitės. Jeigu čia buvo kažkoks tai susipykimas, pavyzdžiui, arba dar kol kas nėra tų santykių, dar pati pradžia, bet jūs jau senokai pažįstami, tai jisai mato jumise tą imperatorę ir jis jūs myli, mergaitės, ir jis nori visiškai pradėti viską nuo nulio, nori žengti naują žingsnį, nors aišku, tas naujas žingsnis, toksai, žinot, visada yra bauginantis. Ir tas naujas žingsnis yra toks, tarsi, matot, ir šitoj kortoje labai gražiai parodyta, tarsi žengia žingsnį, bet tarsi tas lauknešėlis labai sveria atgal. Aišku, vyrui visą laiką yra saugiau ten, kur jisai žino, ten, kur jisai supranta ir ten, kur jisai visiškai pasitiki savimi. Bet jisai išdrįs žengti šitą žingsnį.
Tik tai jisai nori sulaukti jūsų palankumo, nes panašu, kad jūs čia esat ambicinga moteris ir turite griežtą savo žodį. Ir kas įdomiausia, jisai netgi gali paklusti jūsų valiai, jūsų nuomonėje ir labai labai atsižvelgti jūsų nuomonę. Ir ką jisai galvoja, tai jisai norėtų netgi, kad jūs duotumėt jam žinoti. Ir pareguliuotumėte, kur jam link eiti, kur žengti tą žingsnį. Ir žiūrėkite, pentaklių karalius jis tuomet jau po to žingsnio žengimo jisai supranta, kad jis tuo pačiu turi būti ir tuo vyru, kuris aprūpins tą garbingąją imperatorę, tą vaikų motiną, tą idealią moterį. Ir jisai supranta, kad jam reikės pasirūpinti šeima, kad reikės išlaikyti šeimą, kad reikės rūpintis būti, ta prasme, gausa namuose ir viskas čia su juo labai šaunu. Pažiūrėkime orakulo patarimą jums, na, kadangi šitą kortą pati iššoko, tai ir pasižiūrėkime. Kristalai ir žolelės. Nuostabi korta, 12 korta orakulo, tai žinot, kristalai ir žolelės, tai šventi vaistai, kuriuos aš visą laiką labai mėgstu pasitelkti į savo dėlionės, į savo kasdienybę, į savo buitį. Ir jums patariama, žinot, kai ateina matymas ir ateina supratimas, kad galima žmogumi pasitikėti, tai ateina tas jaukumas ir rūpinimasis šeimos sveikata, šeimos gėrių, šeimos gerovė ir visa tai gali padėti gamtos, žemės stichija, žemės magija. Pasitelkite tokiam užtikrintumui ir savo užtikrintumui, kad jums pačiai nekiltų abejonių. Gerkite vaistažolių arbatą, tuo pačiu pavaišinkite vaistažolių arbatą ir savo žmogų. Būkite jaukiai prie, žinot, tegul žvakė, pavyzdžiui, šviečia į kristalus, tegul atsispindi šviesa nuo kristalų. Ir kristalus galite išsirinkti, turėti namuose kristalų, kurie saugo meilę, saugo namų žydinį, saugo gerovę namuose. Ir žinot, vat neveltui aš čia pasidėjau rožinis kvarcas. Rožinis kvarcas yra jausmų toks pritraukimas ir grožio, ir laimės, ir meilės akmuo. Ir jį netgi moterims patartina su savimi nešiotis. Aš turiu vat tokį amuletą, kurį pagal savo intuiciją ir nešioju ant kaklo, kuris sušvelnina energetiką į žmogaus pusę. Aišku, visi kristalai, kurie jums intuityviai patinka, kurie jūs be galo traukia, tas ir bus teisingiausias pasirinkimas. Pajuskite, išlavinkite savo pojūčius. Va, ir pasirinksite teisingai. Labai toksai, žinot, jaukus šito trečio varianto finalas. Ir žinot, netgi ateina toks regėjimas, kai jūs sėdit dviese, jūs užkaičiat arbatos, išverdat žolelių arbatos pagal savo nuožiūrą. Pasidomėkite, kas jums patinka, kas jums tinka. Dabar informacijos yra begalė apie žolelės, apie kristalus. Ir padarykite tą romantinį vakarą jaukų. Ir truputėlį magiška. Ir bus nuostabu, nes vyras jūs myli.
Taip, toks trečiasis variantas. Na ir pažiūrėkime ketvirtąjį. Jo mintis, galbūt ir planuojami veiksmai. Lazdų pažas, kardų karalienė, devyni pentakliai, nuosaikumas ir du kardai. Lazdų pažas. Na, jis kaip ir norėtų veikti, kaip ir, žinot, yra aistra, yra užsidėgymas, yra noras į jūs veikti. Bet, žinot, jisai dar toksai labai nedrasus į jūsų pusę. Galbūt dėl to, kad jūs kažkaip tais esat pati tokia aštri. Ir jį truputėlį gąsdinate. Bet jisai, žiūrėkite, jisai turi sumanimus ir jisai ruošiasi įgyvendinti tuos sumanimus. Jis ruošiasi kažką tokio pasiūlyti, kažką tokio nuveikti į jūsų pusę ir jisai mato jumise tą ledo karalienę, į kurią jo žodžiai, jo veiksmai atsimuša tarsi į ledo lytį. Žinot, ir taip net suskamba. Įsivaizduokit, didelis ledo gabalas, didžiulis, didžiausias, skaidrus, net, žinot, blizgantis speige. Ir įsivaizduokit, kažkokia karšta širdelė pliumpt atsimuša į tą ledo gabalą. Jinai sušnipščia ir pati sušala ir aplėdėja. Tai dabar šitaip jaučiasi vyrukas jūsų atžvilgiu, įsivaizduokite. Ir jisai va dėl to kažko nedrįsta, gal ne visiškai pasitikis savimi. Žinot, bet kita vertus jisai labai atsargiai, labai išlėto kažkokius veiksmus darys, kažką tai planuos su jumis, bet stabiliai, užtikrintai, jisai veiks į jūsų pusę. Ir jisai supranta, kad jūs kietas riešutėlis, kuris yra neįkandamas, kuris sunkiai įkandamas. Nėra, kad neįkandamas, bet sunkiai įkandamas. Ir jūs esat tokie, žinot, išdidi, jis galvoja, įsivaizduokite, jis galvoja apie jūs, kad jūs esat šalta, griežta, savo nuomonę turinti, netgi, gal netgi žiauri, bet plius dar ir išdidi, ir pasitikinti, ir pasiturinti, ir gal netgi savimila geroka. Įsivaizduokit, kokios mergaitės mintis apie jūs yra vyruko. Ir žiūrėkite, nuosaikumas krenta, o nuosaikumas tai rodo, dar patvirtina jo tas abejones. Ir galimas dalykas, kad jis abejoja, ar jeigu jisai, tarkim, bandys, na kiek jo ta širdelė gali atlaikyti. Ir jisai gali suabejoti, ar jisai teisingai renkasi, ar jo veiksmai yra kažkokie pagristi, ar tą, žinot, tą nuosaikumą įvykdyti yra įmanoma, ar tą pasirinkimą yra įmanoma padaryti. Ir ar tą pusiausvyrą galima atrasti, ar galima galų gale visuomet susitvardyti ir jam pačiam nepratrūkti pikčiu, koks ramus jis bebūtų. Bet jisai, matot, jisai lazdų pažas krenta pagal karalienę ir devynis pentaklius. Tai jisai stengiasi susitvardyti, nes jisai nori ir svajoja apie jūs. Bet žiūrėkit, jo mintise prašmežuoja tas toksai angelas juodais sparnais, kad, žinot, galimas dalykas, kad kažin ar čia įmanoma rasti tą
aukso vidurį ir dar du kardai krenta, tai tas neryštingumas jo tik tai stiprėja. Ir galimas dalykas, jis jau buvo patyręs kažkada tą tokį, žinot, jūsų atstumimą, jūsų šaltumą. Ir vat, būtent dabar jisai kažkoks neryštingas ir labai nerimaujantis. Jisai tarsi aklavietėje atsidūręs. Jisai nežino, ką pasirinkti. Ir jam, žinot, yra tokia įtampa. Jam apie jūs vien mąstant yra įtampa. Jis nesiryšta jums kažko siūlyti. Jis nesiryšta į jūsų pusę veikti. Nors labai norėtų kažką tai nuveikti, nors labai norėtų kažką tai pasiūlyti. Gerai, pasižiūrėkime orakulo patarimą jums. Ir iškrito 25-oji korta. Labai tokia raganiška korta ir jos pavadinimas yra, na, galima versti išdikavimas, kaip tarsi raganaičių išdikavimas. Žinot, kai, ir čia labai gražiai pavaizduota, kaip išdikauja raganaitės. Ir patarimas orakulo, žiūrėkite plačiai atmerktomis akimis. Ir matykite aiškiai, įžiūrėkite jo tą nepasitikėjimą savimi. Ir galimas dalykas, kad jeigu jūs nepamatysite to didelio nerimo iš vyruko pusės, jeigu nepamatysite jo šitų vidinių abejonių, jo vidinių kančių ir gal netgi nusivylimo jūsų atstumimu, jisai išslys jums. Žinot, kaip pagaunate katiną už uodegos ir išslysta tas katinas iš jūsų rankos, ta uodega išslysta. Tai galimas dalykas, kad tas vyrukas gali išslysti. Tai va, tai korta rėkte rėkia. Atmerkite akis plačiai ir įžiūrėkite situaciją ir supraskite situaciją. Jeigu žinoma, tas vyras jums yra svarbus ir jeigu jūs norite būti su juo. Bet jeigu jūs nenorite būti su tuo žmogum, tai gal iš tiesų paleiskite tą žmogų, nebekankinkite, duokite jam tiesiai šviesiai suprasti ir pasakykite be jokių, žinot, užuolankų ir išvedžiojimų. Va. Čia net pagaila man to vyruko. Tai galbūt, matot, atmerkite plačiai akis, gal jūs kažko nepastebit, gal jums tai bus labai didelė naujiena, kad jisai čia taip kankinasi savo viduje. Tai va, tai spręsti jums, mergaitės. Toksai buvo ir ketvirtasis variantas. Ir matote, kaip gražiai dega žvakės ir varva vaškas. Šitą raudoną žvakelę aš sudeginsiu iki pat šaknų, kaip ir baltąją. Ir matote, tarsi susijungia vaškas raudonosios ir baltosios, tarsi vyriška ir moteriška energijos, tarsi vyras ir moteris susijungia. Tai aš noriu palinkėti jums visoms, mergaitės, kokio amžiaus jūs bebūtumėt, kad atrastumėt savo laimę, kad atrastumėt savo meilę, kad sulauktumėte daug dėmesio, daug meilės, daug šilumos. Na ir aišku, tų širdelių juk jų visoms reikia. Tai būkit mylimos ir būkit laimingos. Ir supratingos ir labai gudrios. Sėkmės, mergaitės. Iki.